Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras oras, šilumos siurbliai. Saurida saulės elektrinė. Nemokamos elektros link. Labas rytas, su jumis sveikinasi laida Statybų gidas ir pirmas mūsų reportažas iš Anykščių krašto. Ten naujam gyvenimui ar naujam etapui prikeliamas garbaus amžiaus pastatas. Kokybiško rezultato norime visi. Ir visai nesvarbu, ar kalbame apie namo fasadą, stogą ar pamatus. Kokybės norime ir tada, kai remontuojama, kad ir nedidelė patalpa. Arba net tam tikros patalpos, tam tikra detalė. Mes tęsėme pasakojimą apie atnaujinamą objektą Anykščių krašte. Seną pastatą nuspręsta ne tik apsaugoti nuo drėgmės ir apšiltinti, bet sutvarkyti ir vidų. Šitas projektėlis yra mūsų senojo, sakykim, paveldo prikėlimas antram gyvenimui. Šeimininkas labai norėjo išsaugoti likusias senovinės plačialentės grindis ir šiuo metu gana sunku gauti tokių lentų ir vat, yra poreikis sandarinti tarpus tarp šitų lentų kažkokiu tai sandarikliu. Anykščių krašte esančio sodybo šeimininkai norėjo maksimaliai išsaugoti buvusią autentiką, o kai objektas iš ties specifinis, kokybė yra tiesiog būtina. Iškyla būtinybė užpildyti įvairias sandaras ir tarpus. Šiandien kalbam konkrečiai apie grindų įrengimą. Įrengimą arba remontą. Įrenginėjant grindys labai dažnai reikia užpildyti sandaras ir tarpus tarp įvairių medinių medžiagų, lentų, parketų, parketinčių, gali būti ir kitos grindų dangos. Dažniausiai tokiem darbams atlikti meistrai naudoja akrilinius hermetikus. Skirtingai, pavyzdžiui, nuo silikoninio hermetiko, akrilinkiai hermetikai labai tinka tokiem darbam, nes jos galima šlifuoti, silikono negalima šlifuoti, jos galima uždažyti, silikono negalima dažyti. Todėl ir buvo sukurtas akrilinis hermetikas, kurį su mediena dirbantys meistrai iš karto pamėgo. Šis hermetikas suformuoja patvarę ir ypač elastingą siūlę, kuri yra ilgaamžė. Be to, dirbant su juo neišsiskiria jokie lakieji organiniai junginiai. Hermetikas nekenksmingas aplinkai ir žmogaus sveikatai. Šis hermetikas yra labai elastingas, kas yra labai svarbu medienai, kadangi mediena šylant, šalant, drėgmė atsiranda didesnį, mažesnį, plečiasi arba traukiasi ir šiaip gali judėti ir paprasti akrylai gali tiesiog įtrūkti, atsirasti įtrūkimą. Be to šis akrylas yra labai paprastai šlifuojamas ir jį galima labai lengvai uždažyti su daugiausia dažų rūšių ir netgi su lakuoti. Tas yra svarbu lakuojant skaidrių lakų. Taip pat šis produktas yra siūlomas skaidrioj pakuotėj įvairių medienos spalvų rūšių, todėl jį lengviau parinkti atspalvį būtent konkrečioms grindims. Gamintojai siūlo keletą bazinių spalvų, o jeigu yra būtinybė, šį hermetiką galima ir dažyti, ir lakuoti. Kita mūsų kūrybinės grupės kelionė iš Akių kraštą. Ten ne pirmos jaunystės name įrengta šildymo sistema, kuri šeimininkams užtikrina kur kas komfortiškesnį gyvenimą. Šį kartą mūsų laidos kūrybinė grupė keliauja iš Akių rajoną. Nors turbūt geografiškai nėra svarbu, ar istorija vyksta Griškabūdžio miestelyje ar kažkur kitur. Situacija visur būtų labai panaši. Kai dirbti kūriku nusibosta, įmama ieškoti patogesnių išeičių, nes kietojo kuro katilai jau praeitas amžius. Todėl ir šio reportažo heroja prieš 5 metus savo namuose šildymą kietuoju kuru pakeitė į nepalyginamai komfortiškesnę šildymo dujomis sistemą. Manau, kad tai yra labai praktiška ir ekonomiška. Nereik vargti su kietuoju kuru. Kas esate susidūrę, o gal ir iki šiol kūrenate namus malkomis, sutiksite, kad rūpesčių yra tikrai daug. Malkas reikia paruošti, susandėliuoti, išdžiovinti, kaskart prisinešti į katilinę, o juk negalima pamiršti visų būtinių procesų. Į kur katilą, išvalyk. Lengviau, kad būtų lengviau. Pastovi temperatūra ten,
palaikai kokią nori temperatūrą. Pašnekovės namas kiek daugiau nei 100 kvadratinių metrų ploto. Šildo jį radiatoriai, tad pajungti išmaniją šildymo dujų balionai sistemą tikrai nebuvo sudėtinga. Ir darbai ilgai neužtruko. Triukšmo daug nebuvo, čia dirbo vyrai, atvažiavę, padarė, ką žinau, jie patys susitvarkė, ką prieš šiukšlino. Viskas tikrai vyko sklandžiai. Beje, senasis kietojo kuro katilas išliko, bet, kaip sako šeimininkė, per 5 metus jo taip nekarto ir nebeužkūrė. Dujos nepalyginamai patogesnė alternatyva, kuri dar ir kitų galimybių suteikia. O ir kainuoja, žinant dabartinės kietojo kuro kainas, nebrangiai. Aš per maždaug per mėnesį, tai ką aš žinau, tai 4 galima sakyti, užtenka. Nu, 3 savaitėm, nu tai kokį sągą galima sakyti, 5 balionai per mėnesį. Tai čia žiemą. Žiemą, taip. Šiaip tai mano dujinė viryklė prijungta prie to paties, tai man labai gerai, nereikia atskiro baliono, nes pas mane dujinė viryklė. Galvojau, kad dar brangiau bus. Bet tikrai nebrangu, ypač su jo laikiniu kietojo kuro kainomis tikrai nebrangu. Sistema šildo ir namus, ir karštą vandenį pakaitina. O sistemos priežiūra minimali, periodinė katilo patikra, o ištuštėjusius dujų balionus tiekėjas pakeičia be šeimininko įsikišimo. Sistema automatizuota ir sklandžiai veikianti. Nusistatyti norimą dienos ar nakties temperatūrą, užsitikrinti savo komfortišką aplinką dabar tikrai yra paprasta. Sakykime atvirai, kietojo kuro katilas gal kažkam vis dar kelia sentimentų, bet pastovios temperatūros patalpose jis tikrai neužtikrins. O ši sistema leidžia komfortiškai jaustis bet kurio metų laiku ir bet kurio paros metu. Apie alternatyvas reportažo heroja net nesvarsto. Ne, tikrai ne, jokių būdų. Nu, šitas man kažkaip, tas tai teda elektros kainos, vis tiek kas turi dar, žinau, tave įsirengia daugiau ten tų visokių elektrinių, tai gal. O taip, tai vien su elektra, tai tikrai ne. Pirmas kalendorinio rudens mėno padovanojo daug išties šiltų dienų. Bet šiluma, žinai, nesitęs. Tad jeigu jūs vis dar esate priversti kiekvieną dieną eiti į katilinę ir padirbėti kūriku, gal jau pasirinkite nepalyginamai daugiau komforto ir laisvės suteikiantį šildymo sprendimą. Įdiegta šildymo dujų balionai sistema leis jums tiesiog daugiau laiko skirti sau, o namų aplinka ir temperatūra bus būtent tokia, kokios norite jūs. Dabar trumpa reklamos pauzė, neperjungite kanalo, po kelių minučių mes vėl susitinkame. Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras šilumos siurbliai. Saurida saulės elektrinė. Nemokamos elektros link. Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras šilumos siurbliai. Saurida saulės elektrinė. Nemokamos elektros link. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Statybų gidas ir dabar mes siūlome keliauti į Palangą. Ten po truputėlį iškėjo mikrokvartalo gintariniai vakarai kontūrai. Mūsų laida vėl keliauja į pajūrį. Kol realūs namai naujame mikrokvartale bus pastatyti, dar reikės palaukti, tačiau Statybų gidas turi ir kitą misiją. Papasakoti jums kai ką naujo. O jeigu to naujovė ir nepavadinsi, tai seniai žinomų tiesų pakartojimas irgi bus ne pro šalį. Statybose viskas turėtų būti sklandžiai sustyguota ir kiekviena operacija yra privaloma. Yra sklypas, reikalingi geologiniai gręžiniai. Atlikite juos. Tikrai tai nekainuoja labai daug, sąlyginai, tai pinigai tai kainuoja, bet jūs turėsite ramaus miego statybas. Pasidarėt ramiai, atlikote tam tikras funkcijas ir jeigu neduok dieve dėl statytojo kaltės ar tai medžiagų, nekokybiškų kaltės, sienos trūkis atsiras po 2 mėnesių. 99% gausit kompensaciją iš draudimo, nes jūs darėte viską teisingai. Nuo pat pradžių. Šiandien mes atlikom geologinius, geotechninius tyrimus Palangoje, šiame sklype. Mes patikrinom pagrindinius tyriamuosius parametrus, nustatėm kūginį stiprį, šoninę trintį, vandens gylio sluksuojimą nustatėm. Remiantis šiais duomenimis bus galima nusyti, į kokį grunto sluoksnį reiks remti pamatą. Mūsų duomenis galima naudoti, projektuojant pastatus, pasitelkiant BIM sistemas. Jeigu kai kuriems architektams tai yra naudinga, tai
tokia galimybė yra. Šitas tyrimas yra reikalingas tam, kad architektas galėtų tiksliai paskaičiuoti, koks ilgis poliaus turi būti, kai jis nebūtų nei per ilgas, nei per trumpas, kad atremtas į teisingą sluoksnį. Kitaip sakant, jūs tiksliai išleidžia tiek pinigų, kiek reikia už polių, nei per daug, nei per mažai. Šitas tyrimas garantuoja, kad visas pastatas, jo ilgamžiškumas iš karto, jis ilgiau bus vertingas, neatsiras kažkokių defektų. Realiai visa investicija, kurią skiriat savo namui, ji bus užtikrinta. Kaip architektas nustato pamato reikalingumą, ta prasme, jo dydį, ten gylį, apkrovas ir visa kita, kaip jis paskaičiuoja? Tai jis ką, ateina į sklypą, tiesiog pasižiūri į žolę ir nustato, koks yra gruntas. Nu, jau ta vieta truputį absurdiškai yra, nes tos dalykus gali pasakyti tik, sakykime, kvalifikuotas specialistas, geologas, atvažiavęs, ištyręs gruntus, pasakęs tankumą jo ir panašiai ir panašiai. Požemio pasaulis yra paslaptingas, taip, bet, kaip sakoma, net ir geologai ne viską ten perpranta, yra visokiausių, bet šiaip iš principo žinomi pagrindiniai dėsniai, žinomi pagrindiniai gruntai ir jeigu kalbėti apie šito kvartalo jau statybą, užstatymą, statybą, tai žmogus gavęs šitą sklypą, pasiėmęs jį, jis gauna kaip tuščią baltą lapą. Todėl, kad namo pagrindas tai yra, nu, kaip nekeista, gal kas skaitys, kad dizainas, vaizdas, bet iš principo tas vaizdas gali, kaip sakoma, nueit vėjais, jeigu nepasiruoši tvirtų pamatų. O pamatai turi kažką remtis. Tas remtis tai yra mūsų tas požeminis pasaulis. Ten jie gilesni ar seklesni vieno tipo ar kito tipo. Ir va, žmogus susiduria su tuo. Tai kaip dabar čia daryti? Kokios tos pamatos? Ar juos gilesnius? Ar juos kažkokius griežtinius daryti? Ar polius? Ir klausimas, kol nebus geologinių tyrimų, praktiškai yra neįspręstas. Todėl nepamirškite, kad investicijos į tai, kas po to užtikrins ramų gyvenimą, yra būtinos. Nes bet kuriuose statybose remontas visada yra brangus. Kitas mūsų reportažas – tai pokalbis su psichoterapeutu Raimundu Alekna. Apie tai, kiek mes esame atviri pasauliu, kiek tas pasaulis atviras mums. Tamsusis paros metas jau ilgesnis už dieną. Ruduo mus priverčia vis dažniau uždegti šviesas namuose, vadinasi ir užtraukti užuolaidas, nors nebūtinai. Yra žmonių, kurie sako, jog neturi ko slėpti. Ir jų namuose net ir su didžiuliais vitrininiais langais nei užuolaidų, nei žaliuzių, nei romanečių ar kitų panašių interjero elementų nėra. Mada, stilius ar tiesiog originalus požiūris į pasaulį ir gyvenimą. Tai sąlygoja ne tik asmeninė patirtis, bet ir kultūrinė aplinka. Ir galbūt kažkokia tai tos teritorijos, to šalies, to rajono, kur žmonės gyvena tiesiog istoriniai kažkokie įvykiai. Tai puikiai žinom, kad šiuo laiku žinom puikiai, kad skandinavai irgi mėgsta būti atviri ir tie, kuriems teko griuvus Sovietų Sąjungai pirmą kartą apsilankyti užsienyje, tai būdavo labai smalsu žiūrėti, pravažiuojant automobilių pro tos namus, kur be užuolaidų, kur viskas matosi, kas vyksta namuose. Ir iš tikrųjų daugelį tai buvo toks tarsi vakarietiškas gyvenimo stilius, kurį būtinai reikėjo perkelti į savo kultūrą. Tai čia irgi kažkokie tai galbūt tradiciniai pačios socialinės aplinkos reikalavimai ir žmonės taip įsivaizduoja savo būstą. Kitose vietovėse ar mūsų kraštuose, vėlgi, jeigu žmogus gyveno ten, kur praeityje klestėjo nusikalstamumas, būdavo apiplėšiami būstai, tai aš manau, kad ta baimė, ta trauma atsineša į savo suaugusių gyvenimą ir vis tik tai galvoja apie tai, kaip tą būstą užtikrinti, apsaugoti ir paslėpti tai, kas vyksta tame
name ar būte nuo aplinkinių, nes žmogus, na, remiantį savo patirtimis, yra įtarus, jis kažkuria prasme paranojiškas ir nepasitinkė aplinkiniams. Kiti žmonės buvo auklėjami galbūt būti atvirais pasaulio pokyčiams ir visą kitą, tai jie tarsi neturi ką slėpti ir viskas jiems gerai. Jie savo užtenka, kad jie mėgamajam pasislėpė ir ten užuolaidos nėra permatomos, kad galėtų kokie nors smalsūs kaimynai stebėti, kas ten vyksta, ir jeigu tai nėra žmonės linkę į ekshibicionizmą, tai kalbant su jumoro tam tikra dalim. Tai aš manau, kad iš tikro tai tas turi reikšmės. Na ir vėlgi, kokioj geografinėje aplinkoje, kokioj aplamai gamtoj ar kalnuose ar mieste tu gyveni, irgi tas lemia pasirinkimą, ar tie namai, ar tie langai turės, na, bus didžiuliai vitražiniai, nes jeigu peizažas gražus, jeigu tu gyveni saugioj aplinkoj kažkur šalia miesto, žinoma, tu nori matyti tai, kas, dėl ko tu pasirinkai galbūt tą pačią vietą, ir tai visiškai suprantama ir logiška. Bet jeigu tu vitražinę sieną darai tiesiog permatomą sieną miesto centre be užuolaidų, tai labiau panašu į kažkokį tai prekybos centrą ar parduotuvę, kur tu nori parodyti, ką tie žmonės gali ten įsigyti. Tai aš manau, kad iš tikro kiekvienas turi savo motyvus, kurie apspręsti tiek jo asmeninės patirties, tiek tos kultūrinės aplinkos ir tiek, na, nemaža dalim ir tuo metu vyraujančios, na, mados tendencijos. O laidos pabaigoje primename, kad Litexpo parodų rūmuose šį savaitgalį vyksta nemokama paroda Supernamai. Ten tikrai daug visko galėsite pamatyti. Šiais metais sekasi tikrai gerai. Labai džiaugiamės, kadangi šiais metais mūsų paroda jau turės dvi sales, ne vieną. Taip pat bus ir lauko ekspozicijos. Džiaugiamės, kad mūsų lankytojai galės apsilankyti ir pirmoj salėj, kur bus daugiau šildymo, santechnikos, protingo namų sistemų, kompanijų, įmonių, o taip pat ir veiks antroji salė, kur bus daugiau interjero įmonių, ir taipogi, žinoma, galės susipažinti su mūsų didžiąja naujiena, kur bus įrengta interjero erdvė, kaip mes vadiname, iš gyvai veikiantis išmanus būtas. Išmaniosioms technologijoms šių metų parodoje bus skiriamas ypatingas dėmesys. Ir nors mes dabar esame įpratę savo prietaisų ekranuose virtualiai apžiūrėti daugelį naujovių, parodoje visą tai bus galima pamatyti ir išbandyti gyvai. Šita paroda yra tokia neįlynė, išskirtinė, nes yra būtent suprojektuotas, kilo idėja suprojektuoti tą būtą atvažiavus į patalpas, apsižiūrėjus, plotas gan didelis. Ir sakau Dariui, o gal suprojektuojam būtą, parodom žmonėm, kaip yra užsienį dažnai jau daroma paroduose, parodom, kaip vienoj erdvėj galima sutalpinti visą tai, kas reikalinga įrengti gražiai, ergonomiškai, kokybiškai būstą. Būtent gyvenamąją būstą. Šitą idėją man pačiai labai patiko, pati idėja patiko ir Dariui, ir nuo idėjos pradėjom ir dirbti. Ir dabar jau visą tą mūsų rezultatą galėsite pamatyti parodos metu. Mes dėkojame Jums už dėmesį ir patys skubame į Litexpo parodą Supernamai. Su Jumis pasimatome lygiai po savaitės kitą šeštadienį tokiu pat metu. Iki pasimatymo. Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras šilumos siurbliai. Saurida saulės elektrinė. Nemokamos elektros link.